Klaipėdiečių kieme 45 metus augusi eglė skaičiuoja paskutinės minutės. Maždaug 12 metrų aukščio, daugiau nei 2 tonas sverianti sidabrinė eglė Klaipėdoje taps kalėdų akcentu. Ją miestui dovanoja klaipėdiečiai, atsisveikindami su žaliaskare braukia ašaras. Gaila, žinokit, gaila ir ašarų spaudžiau, gaila. Kaip dar vienas kūdikis jūsų? Nu jau, dar vienas kūdikis. Visi ir anūkė parašė tik, močiutė neleisk nukirs, nu ką dar neleisi, nu ką. Viskam savas laikas. Mes išlydim ją kaip karalienę. Kaip karalienė, šitiek dėmesio žiniasklaidos iš žmonių ir tikra karalienė nuvažiuos į karališką Klaipėdos vietą ir džiugins visus. Miestui eglę nukirsti ir atvežti į teatro aikštę nieko nekainuoja. Mes visada akcentuodom tai, kad nesivaikome tų išorinių efektų, tų blizgučių, tos pompastikos, arba varžytuvų dėl varžytuvų, kas aukštesnė, brangesnė, ar dar labiau kaip nors ten blizgančia. Vis tik mes kažkaip laikomės to tokio, sakyčiau, klaipėdiečiams būdingo nuoširdumo. O štai Panevėžys į varžytuves nemoja ranka ir skelbiasi, kad šiemet bandys pralenkti Vilniaus eglę. Darbininkai atlieka paskutinius elektros įjungimo darbus. Tai yra šventė. Tai eglutės pavadinimas yra šventė. Visos dekoracijos yra su ta mintim. Fanfaros, ferverkai, konfeti. Kalėdų medžio karkasas apkaišytas tūkstančiais gyvų eglių šakų, keli šimtai spalvotų burbulų, kilometrai įsižiepsiančių girliandų, konfečių. Sasiskos kokias čia iš jos turbūt visos spindės. Bus įdomu, gražu, ypač vaikam tai bus labai įdomu. Gražu mane stinga. A ko stinga? Aukščia batyčiu čia. Pusė metrą aukštesnė, kad būtų. Turėtų būti, sakot. Taip. Kodėl jums taip atrodo? Na, kad jis įskirtų iš kitų. Nors Panevėžio pošėjai visko neatskleidžia, žada, kad miesto širdis šiemet bus papuošta išskirtinai. Žiūrės ne tik eglė, bet ir šalia esanti Laisvės aikštė centrinės miesto gatvės. Tam skirta per 150 000 eurų. Panevėžys eglė planuoja įžiebti po savaitės. Tikiuosi, kad bus gražiausia Lietuvoje. O kas dabar matosi, ar turėtų tai būti? Turėtų, tikrai. Eglė gražiai, tiesi. Labai gerai, turėtų būti. Negalvoju. Kodėl? Nu, nežinau. Bus kas aplenkia, man atrodo. Pavyzdžiui? Pavyzdžiui, Kaunas. Kauno eglė šiemet bus aukšta kaip niekad, apie 20 metrų. Ją įžiebti planuojama gruodžio pirmąją. Jo, jau viskas ruošiama išvežimui, realiai sekmadienį keliaus iš visur. Ir angarė supakuoti jau sudėti. Kauno senamestyje esančioje galerijoje į dėžes ir maišus jau sudėtos baltos pusnis. Baigiami verti ledo kristalai ir varvekliai, kurie Kaune puoš kalėdų eglę. Ja kurianti tekstilininkė Eglė Šmitienė kaip pagrindinė medžiaga pasirinko plastikinius skaidrius šiaudelius. Iš jų bus pagamintos didžiulės žalias eglės šakas nuklosiančios pusnis, kitos dekoracijos. Ieškojau kažkokios tai faktūros, kuri primintų sniegą. Primintų sniegą, žiemą. Ir šiaudelis tai yra tokia tekstūra, iš kurio daug sudėjus gaunasi labai labai gražus, purus įspūdis. Nežiūrint to, kad tai yra labai labai daug darbo, tačiau pasiteisino iš tikrųjų, nes norisi įkristi tą sniegą, kaip padarai didelį objektą. Prie eglutės kūrimo galėjo prisidėti visi kauniečiai. Iš plastikinių šiaudelių eglės konstrukcijos buvo kuriamos 3 mėnesius. Iš viso panaudota apie 1,5 milijono šiaudelių, beveik 5 kilometrai lempučių. Šita meškinė yra sudėta apie 25 tūkstančių šiaudelių. Dalis jų yra kirpta per pusę, dalis yra ištisiniai. Didžiausiams metų šventėms ruošiasi ir sostinė, katedros aikštėje jau iškilusi kalėdų eglė. Sostinės eglė bus įžiebta gruodžio pirmąją. Eglės puošybos idėja kol kas neatskleidžiama. Reporterės Kristina Ragauskienė, Kristina Karlonė ir Gintarė Butkienė.